LRT aktualijų studija. Sveiki, su jumis Liepa Želnienė. Naujai išrinkti merai jau 100 dienų, daugiau negu 100 dienų dirba pagal naują tvarką ir turi daugiau galių. Tačiau Seime jau svarstomi net keli vietos savivaldos įstatymo pakeitimai, pagal kuriuos būtų grįžtama prie galimybės dalį mero įgaliojimų perduoti savivaldos administracijos direktoriams arba vicemerams. Siūloma, kad jie galėtų ne tik išdavinėti įvairius leidimus ir licencijas, bet taip pat atsakyti ir už miestų teritorinį planavimą. Dėl to Seime kilo pakankamai daug ginčių, projektams pritarta. Po pateikimo kol kas toliau svarstymai vyks rudens sesijoje, bet ar visa tai reiškia, kad merai nepaveža jiems suteiktų didesnių galių? Apie tai pasvarstysime šiandien LRT aktualijų studijoje ir laidoje dalyvauja vidaus reikalų viceministrė Sigita Ščejevienė. Laba diena. Laba diena. Taip pat Seimo nariai studijoje socialdemokratas Eugenijus Sabutis. Laba diena. Laba diena. Ir konservatorius Audrius Petrošius. Sveiki. Sveiki. Nuotoliu prie mūsų prisijungę yra Lietuvos savivaldybių asociacijos direktorė Roma Žakaitė. Laba diena. Laba diena. Ir Kazlų Rūdos meras Mantas Varaška. Sveiki. Sveiki. Jūs taip pat, jeigu klausotės ir žiūrite šią laidą tiesiogiai, galite pareikšti savo nuomonę LRT portale po LRT radio tiesioginės transliacijos langų. Šiandien rasite tokį klausimą, ar merų galios per didelės. Taip, neįmanoma įsigilinti į visus klausimus. Pirmasis atsakymo variantas – ne, meras turi būti atsakingas savivaldybės šeimininkas antrasis ir per anksti spręsti parodys laikas trečiasis galimas variantas. Galite mums rašyti ir elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba paskambinti telefonu 852-363-111 ir užduoti savo klausimą ar pareikšti poziciją. Ponia Varaška, norisi pradėti nuo jūsų. Kaip pasikeitė jūsų darbas, turint senesnes galias ar ne ankstesnėje kadencijoje ir dabar? Sveiki. Na, mes prieš laidą jau kalbėjom, kad reikėtų kalbėti ne apie mero naujas galias, o apie negalias, nes rūpeščių arba techninių funkcijų iš tiesų atsirado labai daug ir čia kalba apie mažą savivaldybę, mažą miestą, kur, tarkime, želdynų tvarkymo darbai, techniniai, sakykime, dalykai, detalieji planai, jų nėra daug tiek, kiek yra dideliuose miestuose. Tačiau ar tam reikia tiesiogiai balsuojant išrinkti merą, už kurį balsuoja 6 ar 60 tūkstančių žmonių, turbūt, kad tam reikia specialisto. Kita vertus, meras nebėra tarybos narys, meras nebėra asmuo, kuris taryboje galėtų išreikšti kartu valią, pavyzdžiui, dėl biudžeto sudarimo. Ir kas iš to, kad meras vykdo arba valdo biudžetą, meras privalo įvykdyti taip, kaip nustato taryba. Taigi taryba buvo ir išlieka pagrindinio savivaldybės kaip savivaldos svertų ir meras privalo veikti pagal tarybos sprendimus, jos narių jau nebebūdamas. Tai apsunkina politinį darbą savivaldybėse. Įsivaizduokite, kokie yra kuriozai. Meras veda savivaldybės tarybos posėdį, bet realiai jisai nebegali atsakyti už komitetų darbą, nes komitetų pirmininkai nebėra jo teikiami ir meras neturi jokio santykio su jais. Jeigu komitetuose nėra apsvarstomi tarybos sprendimai negali būti svarstomi pačioje taryboje, taip, nes tokie yra teisės aktų reikalavimai, tai kokiu būdu meras turi organizuoti savivaldybės tarybos darbą, jeigu jisai tapo tik vedančiuoju. Kitas momentas, kuris išaiškėjo visai nesenai, meras negali dalyvauti tarybos sudaromose grupėse arba komisijose. Tai turime tokius kuriozus, jog meras negali dalyvauti, pavyzdžiui, tarybos reglamento darbo grupėje, kai tarybos reglamentas liečia ir jo veiklą su taryba. Meras negali dalyvauti komisijoje dėl garbės piliečio vardo suteikimo. Tai įsivaizduokite, ar meras tada turės teisę moralinę teikti garbės piliečio apdovanojimus iškilmėse, su regaliomis ar be regalių, kai net negali ir negalės būti tokios komisijos, nusitikime, etikos, diplomatijos požiūrį svarbios komisijos nariu po šių teisės aktų pakeitimų. Bet vietoje to jisai galės spręsti, kur kirsti medžius,
derinti arba nederinti statybos leidimų išdavimą kiekvieno sandėliuko arba statinio, kuriam reikalingas statybų leidimas. Tai va trumpai tokia situacija. O spėjat įsigilinti į tuos dokumentus, kuriuos jums tenka pasirašyti? Nes, na, bent jau didžiųjų miestų merai, štai su Valdu Benkunsku vakar teko susirašyti, jis dėja, Vilniaus meras negalėjo šiandien prisijungti prie mūsų pokalbio, bet jis suskaičiavo, kad per šią kadenciją, tai yra, na, čia per kelis mėnesius yra pasirašęs 3200 dokumentų. Tai be abejo, kad didžiųjų miestų vadovai užruojo, tai jiems tikrai net teoriškai negalėtų susipažinti su visais dokumentais. Sakykime, mero sprendimai šiandieną yra išduodami adresai taip, kuriuos vėliau yra suteikiami adresai, kurie vėliau registruojami registrų centre. Tai įsivaizduokite Vilniuje, kad nors atveriama nauja gatvė arba nauji objektai priduodami, kai reikia atlikti techniškai tokius sprendimus ir veiksmus, tai be abejo, kad neįmanoma priepti tokios dokumentų krūvos, bet kita vertus tie dokumentai nėra ir tiek svarbus, kad juos nagrinėtų meras, pabrėžiu, kaip politikas, ar bent jau miesto vadovas, už kurį kitą kartą ten Vilniuje balsavo gal ir 120 tūkstančių žmonių. Čia tas pats kaip pageidauti, kad prezidentas išnagrinėtų asmeniškai kiekvieną malonės prašymą. Pone Petrošiau, na, jūsų partija daugiausiai dėjo pastangų, kad merai taptų vykdančiosios valdžios atstovais. Ar nematot, kad na gal persistengta ir tie patys jūsų merai nespėja įvykdyti tų pareigų, kurios jiems dabar priklauso? Aš nemanau, kad yra persistengta ir kol kas matyti yra dar per anksti vertinti tą galutinį rezultatą. Ką mes tikrai žinojame, pradėdami visą pertvarkos procesą, ar ne, kurį buvome įpareigoti pradėti, tai kad pats tiesioginių merų rinkimų konceptas jis yra pasiteisinęs ir pelnė žmonių simpatijas. Na ir žmonės natūraliai visuomet norėjo stipraus mero. Kontroversiškai yra tai, kad ir patys merai nori būti stiprus ir tikrai visados nori turėti daugiau galių spręsti, tačiau kartu ir daugiau teisės deleguoti tą parašą kitiems su jais susijusiais asmenim, ar ne? Merai nori spręsti viską be tarybų, nors tarybos įprastai reiškia viešą diskusiją, tam tikrus kompromisus, tačiau niekur nenori dėti parašo. Ir vat šitie kontroversiški dalykai dabar jie išlenda. Ar kiek jie yra pagristi ir ar yra pagristi, bus galima matyti praėjus tam tikram laikui. Tikrai minėjot, kad yra registruoti tam tikri pakeitimai, jie yra praėję pateikimo stadiją, yra laukiama vyriausybės išvados. Ir tikrai jau matydami tuos pirmųjų mėnesių rezultatus, mes rudens sesijoje galėsime turėti diskusijas ir apie tai pasikalbėti plačiau. Na, matyt, tam tikri sprendiniai jie yra įmanomi, jų galima tikėti, savivaldai jinai vis dėlto ateina iš praktikos, ne iš kažkokių teorinių pamąstymų, tai galbūt tam tikri mažiau reikšmingi dalykai ateityje galėtų būti perleisti kažkam ir tai nebūtinai turėtų būti administracijos direktorius, kaip dabar yra registruota tame pasiūlyme, bet manyčiau, kad tam, kad susigulėtų tie tinkami sprendiniai ir kad nebūtų vėl bėgama priešais vežimą, tai vis dėlto turėtumėm sulaukti tos praktikos, pažiūrėti, kaip viskas atrodo. Šiandien įvardijo tikrai didelius skaičius iš Vilniaus miesto, 3200 sprendimų, bet kada pasigilinam ir pabandom paskaičiuoti padieniui, tas skaičius jisai nesigauna kažkoks tai didelis, atkreipiant dėmesį tai, ką ponas Varaška sako, kad na, ne visi sprendimai yra ypatingos kažkokios tai svarbos ir sukeliantis ten labai galinti sukelti kažkokius tai teisinius padarinius tiem patiem meram, tai pridedami tai, kad vis dėlto tos sprendimus ruošia savivaldos aparatas, kuris nėra mažas, tai nėra vien tik tai meras. Tai susidėliojus visą komandą, turint patikimus žmonės, patikimus teisininkus, tą parašą prie tų mažiau svarbių sprendimų dėti tikrai neturėtų būti kažkokios tai nei didelės baimės, nei užimti labai daug laiko. Na, o toliau tai, jeigu reikia diskutuoti, ieškoti kažkokio sisteminio sprendimo, nes šiandien mes iš vienų savivaldybių girdime, kad jiems viskas kaip ir gerai iš tam tikros skirų savivaldybių, kur sako, kad gal ne. Bet kaip jau minėjau, na, čia visada reikia pasverti, nes tų galių visada norime, o iš tikrųjų susikūrimas yra tas patogus momentas, kuomet, kaip ir praeitie, parašus deda kiti administracijų darbuotojai, tai reiškia, tu iš esmės prisimi politinę lyderystę, tačiau už ją teisiškai neatsakai. Na ir mano galva tai yra įdinga praktika, vis dėlto stiprus meras buvo tas konceptas, kurio matyti ir mūsų politinė jėga norėjo, dėl kurio buvo rastas ir sprendimas Seime, tai vis dėlto
dėlto žmonės nori stipraus mero ir politikai norėjo ir sakau, čia matyt nereikėtų baidytis tų visų funkcijų, gal tam tikrus momentus pakeisti, bet iš esmės, na, jeigu tu nori būti tas miesto šeimininkas, tai juo ir reikia būti. Pone Sabuti, ar čia yra ta, kad norisi lygtų galių, bet paskui, kai pamatai, kiek jų turi, tada jau pasijunti tiesiog sekretoriumi, kuris deda parašą, pasirašinėja kiekvieną dokumentą, net ir dėl kiekvieno medelio, krūmo ar kiekvieno leidimo suteikimo. Tai aš manau, šiuo atveju mes galbūt truputį painiojame savokose, nes gale tai nėra parašo padėjimas vykdant biurokratinę procedūrą, tai yra tiesiog darbo dalis. Tai randant ir ieškant pusiausvyros šituose klausimuose, matyt, geriausia išeitis būtų išspręsti jie taip, kad vis tik meras yra vietos lygio, savivaldos politikas, visų pirma politikas yra. Kiti žemiau jo stovintis, ten direktorius, vicemerai, panašiai, yra jau kaip ir pavaldiniai, kaip ir darbuotojai. Tai tuos biurokratinius arba biurokratinio proceso dalykus, kuriuos galima būtų deleguoti nuo mero perleisti jiem, tikrai nemanau, kad čia būtų didelė problema ir tai nebūtų galios atsisakymas, nes, na, žinot, kur kirst ar nekirst kažkokį medelį, tai čia negalia, čia yra įstatymų vykdymas ir jeigu, kaip kolega Audrius minėjo, tai jeigu viskas paruošta teisingai, tai čia yra tik tai parašo klausimas. Tai absoliučiai nemanau, kad meras pasidalintų savo gale. O kitas dalykas, kad, na, noriu priminti ne tokią seną jau istoriją, kad kai Konstitucinis teismas nustatė, kad, na, vis tik meras kaip savo, kad turėtų būti rašyta Konstitucija ir turėtų būti nustatoma, na, kas jisai toksai yra, mes siūlėme, kad būtų išlaikyta sena tvarka, prie kurios buvo daug kas pripratę. Bet, na, atsitiko taip, kaip atsitiko, Konstitucijai buvo rašyta kitaip, teko ieškoti kitokio modelio ir buvo atlieptas tas modelis, kad meras būtų vykdomoji valdžia, o taryba būtų atstovojamoji valdžia. Tai jis pasirinktas toks, koks yra. Labai sunku dabar pasakyti, ar jis geras, ar jis blogas, vien dėl to, kad dalis merų pripratė buvo dirbti pagal senąjį modelį. Yra naujų merų, kurie atėjo dirbti tik tai pagal naują modelį ir pagal seną nebuvo dirbę. Vis dėlto daugiau negu trečdalis perinkti ir jie lygina turbūt. Taip, tai aišku, natūraliai lygina. Kiekvienas iš mūsų lyginame. Tačiau tas palyginimas kol kas matyt ir labiausiai kelia konfliktą. Tačiau, na, galima turbūt leisti savo pajokauti, kad nežiūrint, kokios galios suteiktas, jeigu tu esi tvirtas ir stiprus žmogus, jeigu esi tikras lyderis kaip žmogus, tai tu ir būsi lyderis kaip ir meras ir turėsi tikrai daugiau galių negu kitas išrinktas meras, kuris nėra tikrasis lyderis, tai ir tiek. Pone Žakaitė, nepriklauso čia nuo asmenybių, ar visgi visi merai yra užversti dokumentais, na, kurie gal nėra mero lygio, ar ne, nėra svarbu, sakykim taip? Išties, tai yra dalykų, kurie iš tikrųjų įstatymų leidėjo, kada buvo formuluojamos tam tikros nuostatos, nu, praktiškai nebuvo įvertintos. Ir kai kurie procedūriniai dalykai, kurie tikrai ilgą laiką buvo daromi administracijos darbuotojų, tiesiog specialistų, nes meras atsakingas pagal įstatymą tampa už daugybės sričių. Ir biudžetas, ir teritorijų planavimas, ir švietimas, ir socialinės paslaugos, viešasis transportas, sveikatos priežiūra. Tai daugelį dalykų tikrai labai buvo daroma pačių administracijos darbuotojų ir jie yra tiesiog procedūriniai, rutininiai. Ir kai įstatymas buvo priimtas, o specialiai įstatymai dar nepakeisti, tai visi susijėmė už galvų ir sakė, ką dabar tas meras darys. Nes liktai dabar jis, tapdamas vykdomąją instituciją, privalo viską daryti pats. Tačiau kas yra džiugu? Džiugu yra tai, kad vis tik tai po tokių rimtų diskusijų, kelių rimtų posėdžių, tiek su vidaus reikalų ministerija, tiek su vyriausybės atstovais, tiek mes kaip asociacija, kelis kartus apklausinėdami savivaldybės, kur labiausiai stringa, ką reikėtų taisyti, jau esame visi kartu sudėlioję visai nemažą paketą įstatymo pataisų, kurios labai labai tikiuosi, būtent rudens sesijoje ateis į Seimą ir kai kurios nuostatos bus koreguojamos.
Mes negalime ignoruoti tarybos, ir taryba yra atstovaujama institucija. Taryba turi ir išimtinę kompetenciją, ir paprastąją, kurie gali patikėti merui. Tai mes ir turime daugiausiai klausimų dėl to, kaip kai kur ta išimtinė kompetencija labai užvilkina procesus. Ir daug paprasčiau būtų, kai kai kuriuos veiksmus galėtų būti taryba pavestų merui ir tai vyktų greičiau. Kitas labai svarbus klausimas yra mero įgaliojimai. Ir kai mes pažiūrime, kokie jie yra platus, jų negalime ras niekam perduoti, bet problema kyla, kada meras nedirba, atostogauja, suserga, komandiruotėje ir va tada, kas gali merą pavaduoti. Nes vicemeras tampa tokiu politinio pasitikėjimo asmeniu, kuris iš tikrųjų negali mero funkcijų vykdyti ir jis daro tai, ką meras jam paveda. Todėl kai kurios pastabos dėl mero įgaliojimų, kai jis negali atlikti savo pareigų ir kai tą turi atlikti taryba arba tarybos paskirtas tarybos narys, procesus labai vilkina. Tai todėl mes ir turim ir pastabas, ir diskutuojam, ir tikrai aš tikiuosi, kad Seime kai kurios korekcijos bus. Nu ir tas naujoji ta savivaldos mašina operatyviau, geriau ir tinkamiau važiuos. Pone Ščiajevienė, kokių čia gali būti pataisų? Ir štai Algirdas iš Šiaulių mums rašo, pastebėjęs, kad ir po balandžio pirmosios Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktorius tvirtina, matyti iš inercijos jis rašo taip, detaliuosius planus, nors tai jau yra mero funkcija. Galbūt vyriausybės atstovas nepastebėjo. Toks klausimas jums iš Šiaulių ir taip pat, na, ką reikėtų dar keisti papildomai merų galiuose, kaip jūs žiūrite tai, ką pradėjo jau Seimas svarstyti, tai yra, kad tam tikros funkcijos būtų deleguotos tiek dėl leidimų, licencijų, tiek dėl teritorijų planavimo, kas turbūt sukėlė daugiau diskusijų negu tiesiog kažkokių leidimų išdavimas. Tai iš tikrųjų šitoj srity priėmus įstatymo projektą mes kaip vidaus reikalų ministerija, kuri kuruoja įstatymą, padarėm nemažai namų darbų kartu su savivaldybių asociacija, taip pat su vyriausybės atstovais, kad palengvinti savivaldai, merams ir administracijai prisitaikyti prie pokyčių. Ir iš tikrųjų pradžioje baimės akis buvo didelės. Klausimų gavome tikrai nemažai ir iš tikrųjų pradžioj buvo įspūdis, kad galbūt įstatymą reikės labai kardinaliai keisti, peržiūrėti ir panašiai. Tačiau šiuo metu jau esam tokioje stadijoje, jog esame išsigryninę tam tikrus pasiūlymus, kurie galėtų pakoreguoti ir paefektyvinti, sakyčiau taip, savivaldybių darbą, tačiau iš esmės kardinaliai nepakeistų merų galių. Iš esmės meras yra įgaliotas kaip vykdomoji valdžia, jis ir liktų, tačiau turbūt yra svarbus aspektas, ko nereikėtų pamiršti, yra komanda. Meras turi turėti komandą ir kalbam apie tai, kad daugiau galių suteikti pačiai komandai, deleguoti ir tai yra būtent darbo organizavimo klausimai. Tai toks vienas iš esminių keitimų irgi yra numatomas įstatymo projekte ir lygiai grečiai taip pat yra peržiūrima, o vis dėl to, ar čia turėtų meras, ar jis galėtų kažką tai deleguoti. Iš esmės yra vertinama, o ką tas veiksmas duoda, ką tas parašas duoda, ar tai yra na, kažkokia tai atsakomybė prie žmonės, jeigu taip paprastai kalbant, ar tai yra grinai biurokratinis kažkoks tai dokumento pasirašymas, kuris nesukelia kažkokių tai elementarių pasiekmių. Tai vat būtent tokiu algoritmu vadovaujantis vyriausybė peržiūrėjo dalį savo įstatymų po įstatyminių teisės aktų ir iš tikrųjų kartu su tiek, kaip minėjau, su savivaldybių asociacija, su savivaldybėm, su vyriausybės atstovais vertinom tokiu algoritmu, ką būtų galima tada jau pamažinti ir leisti, jog meras pasitikėdama savo politinę komandą galėtų tas funkcijas perleisti. O atsakant į gerbiamo paklausėjo klausimą, tai tikrai pasidomėsime, perduosime šitą informaciją vyriausybės atstovams. Aš tikiu, kad vyriausybės atstovai šitą situaciją atstebi, tai kadangi po kol kas šitą teisė yra numatyta merui,
Bet iš tikrųjų, na, tai yra vyriausybės atstovo funkcija, tai siūlyčiau atstovai kreiptis ir pranešti tokią informaciją. Pone Varaško, iš ties, na, čia kalbant apie tą teritorijų planavimą Seime, keičiant įstatymo pateikimo stadijoje, buvo suabejota ir dėl tokių, na, politinių dalykų kalbama vis dėlto. Parašas nėra tik parašas, parašas yra atsakomybė pirmiausia ir kad tokiu būdu merai norėtų grįžti, na, kad dėl teritorijų, kur dažniausiai daugiausia visokių ir klausimų kyla ir galbūt net ir korupcijos rizika yra didesnė, kad atsakomybę prisimtų administracijos direktorius. Ar jūs tam pritartumėt, ar tai vis dėlto būtų, na, tam tikras žingsnis atgal prie buvusios sistemos? Tai viena iš smulkmenų yra, kuri niekaip nekeičia problemų kilusių priėmus naują įstatymą. Ir čia aš suprantu, kad Seimo daugumos atstovai, daugiausiai reikalų viceministrė, mėgina glaistyti situaciją, kad viskas yra labai gerai, čia merų galios tokios buvo tokios ir liks, nėra čia nieko gero. Kalbant apie teritorijų planavimą, tai kaip priminėjau, yra smulkmena, bet tai korupcijos prasme dabar dokumentai yra elektroniniai, derinimo procedūros iš principo yra elektroninės, jos pakankamai yra atviros ir aš nebemanau, kad Lietuvoje yra tie laikai, kai kas nors norėtų na, žaisti, sakykime, kažkokiu neteisėtų įtakojimu, ar tai būtų mero tvirtinamas statybų leidimo dokumentas, ar specialusis, ar detalusis planas, ar administracijos direktoriaus klausimas yra kitas. Tai jokiais būdais negalima patvirtinti tokio leidimo, neturint administracijos eilės specialistų veiksmų, vertinimų, išvadų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai iš principo, kas išduos tą leidimą, nėra tiek svarbu, ar tai padarys meras, ar tai padarys merų įgaliotas administracijos direktorius, vienai per kitaip pasakyti reikės valdybė, bet klausimas yra tame, ką aš noriu dar kartą akcentuoti, meras nebėra politikas. Meras iš principo gali net nekurti savo rinkimų programos, todėl kad taryboje, jeigu meras neturi daugumos, o taip visada gali susiklostyti, jisai negali imtis jokių savarankiškų politinių vizijų, nes kiekvienas biudžeto euro panaudojimas, skyrimas, kiekvienas sprendimas to ar saldybė dalyvaus kokioje nors programoje su miestais partneriais ar kokioje nors valstybės paramos programoje, kiekvienas toks sprendimas yra tarybos daugumos sprendimas, kuriame, pabrėžiu, meras nebedalyvauja nei kaip tarybos narys, nei kaip lemiamą balsą turintis asmuo. Ir šioje vietoje belieka sveikinti esamą daugumą parlamente, kadangi nepavyko išvengti tiesiogiai renkamų merų kaip po reiškinio, pavyksta bent kitas dalykas silpninti juos, padaryti juos tiesiog savildos karikatūromis, todėl kad merai privalo vykdyti iš esmės tarybų priimtus sprendimus, kas nėra blogai, nes tai, kaip ir minėjau, yra aukščiausia valdžios forma, bet meras nebedalyvauja tos veiklos formą kaip narys, koks buvo prieš tai, ir konstitucija galėjo būti pakeista, jog meras išlieka tarybos nariu, nes buvo klausimas, jei jau keičiam konstituciją, kad galėtų būti merai renkami tiesiogiai pagal konstitucijos raidę, buvo lygiai taip pat galima pakeisti konstituciją, vardint, kad meras išlieka tarybos nariu ir išlieka politiko, kuo jisai nebeišliko po šio įstatymo pakeitimo. Pone, čia vieną norėjot sureaguoti. Aš trumpam norėjau sureaguoti, kad meram yra privalomi ir įstatymai, ir vyriausybės nutarimai. Tai natūralu, kad savivaldybės tarybos sprendimai irgi turėtų būti privalomi. Pone Petrošiau, jums čia irgi buvo kritikos, gal galėtumėt atsakyti? Na, iš esmės tai ką kalba ponas Varaška, tai čia vėlgi yra to balanso paieškos, ar ne? Ką girdžiu iš mero, tai tada tarybos apskritai turėtų būti nereikalingos, nes tą balansą surasti yra pakankamai sudėtinga ir čia matyt pagrindinės diskusijos buvo, kur vis dėlto yra tos ribos. Tai kol kas turime vis dėlto tokią sistemą, kuomet egzistuoja ir taryba, ir meras, ir to balanso mes turime ieškoti. Jį surasti nėra lengva, nes pakeitus tam tikrus elementus, galios svertai gali nepamatuotai nukrypti į vieną iš institutų, šiuo atveju tarkime į merą, ir tada turėtume visiškai butaforinės tarybas. Tai natūralu, kad įstatymų leidėjo pageidavimas yra, kad vis dėlto
tos diskusijos vyktų, kad jos būtų viešos, kad būtų kuo daugiau derinimų proceso, nes mes gyvename viešo sektoriaus pasaulyje. Ir sulaužyti šitą mechanizmą, matyt, būtų labai neteisinga. Tai čia, matyt, su tuo turėtų būti susiję pagrindiniai argumentai prieš. O diskutuojant apie tas pačias funkcijas tenai, kai buvo kalbama, tai vėlgi turime kreipdėmėsi, kad iki tol lygiai tie patys dalykai būdavo įgyvendami lygiai taip pat vienos mens administracijos direktorius. Ir čia tikrai buvo kalbos apie tai, kad galbūt vicemerai galėtų, galbūt vicemerai negali, nes yra politinio asmeninio pasitikėjimo, tai administracijos direktorius lygiai taip pačiu atveju. Tai iš tikrųjų iki tol suspėdavo ir dabar galima suspėti tos dalykus daryti. Ir sakau, tas balansas jisai nebūtinai šiandien dieną yra nustatytas maksimaliai teisingai. Mes sulaužius mašiną, tada galime nebeturėti tarybos narių, o tikslas juos turėtų būti ir ką darėme. Ir pavasario sesijoje tai yra nustatėme didesnius atlygius tarybų nariam tam, kad pritrauktume ten daugiau kompetencijų, daugiau žmonių, kurie supranta, kaip veikia tas viešasis pasaulis, atneštų savo žinias ir vis dėlto ne tik žinias, bet ir stebėsena viso proceso, kad tas mechanizmas būtų subalansuotas ir neįsigalėtų kažkokie tai galbūt piktavališki veiksmai, nepamatuoti veiksmai, kad neturėtumėm 60 dievukų visoje Lietuvos sistemoje, vis dėlto ta diskusija vyktų ir būtų prieinama visiems. Pane Sabuti, kalbama, kad na, kai kurių parašų merai norėtų atsisakyti juos deleguoti administracijos direktoriams arba vicemerams, dėl to, kad baiminasi atsakomybės. Ar jūs tokį pavojų įžvelgiate, ar vis dėlto galėtų būti na, administracijos direktorius vėl tapti teritorijų planavimo specialistu iš principo, ir bent jau šitą dalį krūvio iš mero perimti? Tai matyt, reikėtų pasikartoti, jog atsakomybės gali baimintis tas pareigūnas arba tas politikas, kuris suformavo savo komandą jam nesuvokiamais arba nesuprantamais pagrindais, arba tą komandą na, nežinia kokią turi. Na, kitai žodžiai sakant, nežino su kuo dirba arba nežino, ar gali pasitikėti tai žmonėmis. Va tada tai tikrai reikėtų bijoti ant dokumentų dėti parašus. Jeigu yra atvirkščiai, tada baimės neturėtų būti ir neturėtų būti baiminamasi. Nebaiminamasi, kad su antrankiais išves merą, o ne administracijos direktorių, prisimenant netokią seną Kauno istoriją. Be abejo. Tai aš manau, kad specialių tyrimų tarnyba ir dabar, bet kuri ir merą, bet kuri administracijos direktorių, lygiai taip pat, bet kuri ir valstybės tarnautoje gali išvesti su antrankiais, žiūrint, ką jie daro neteisėtą. Bet na, belieka turbūt vėl iš naujo pasikartoti, kad geriausias matyt balanso suradimas ir geriausias sprendimas tai būtų kartu savivaldybės asociacijai, vyriausybei, vidaus reikalų ministerijai, nu ir be abejo Seimui, atrasti sprendimą ir, na, ne tai, kad atimti, bet suteikti teisę mero atsisakyti ypatingai laiko reikalaujančių ir daug biurokratinių pastangų reikalaujančių darbų, kurie iš tikrųjų tai yra tiesiog biurokratinio proceso dalis, kurie nėra politikos dalis. Na, tiesiog kurie yra nustatyti įstatymais ir kažkurioje tai vietoje turi atsirasti parašas. Ir jeigu toje vietoje tas parašas neturi privalomai būtinai būti mero kaip galutinio politiko, tai tikrai šitoje vietoje galima to atsisakyti ir aš manau, kad na, nei pozicija, nei opozicija neturėtų didelių priekaištų va, tokiem įstatymų pakeitimam ir nemanau, kad Lietuvos savivaldybių asociacija turėtų priekaištų, nes merą numestų nuo savęs arba galėtų nusiimti nuo savęs nemažą biurokratinę dalį ir toliau išlikti, ko jie matyt daugumą ir nori išlikti, tai yra politikais. Aš taip pat primenu, kad jūsų nuomonė taip pat įdomi, jei stebite arba klausote šios laidos tiesiogiai LRT portale po LRT radio transliacijos langų rasite šiandien tokį klausimą, ar merų galios per didelės, kol kas rezultatai tokie tiesa balsavusių nėra daug, kad dauguma 41% sako per anksti spręsti, parodys laikas, 35% pasisako už tai, kad galios ne per didelės meras ir turi būti atsakingas savivaldybės šeimininkas ir 24% sako taip neįmanoma įsigilinti į visus klausimus. Pone Žakaitėne, kaip jums atrodo? Na, jeigu kiekviena, ne vienas projektas yra Seime, pataisos visokios svarstomos, kokias galės galėtų meras deleguoti administracijos direktoriui arba vicemerams ir tada iš karto kyla klausimas daliai merų, kodėl tada administracijos direktorius ar administracijos direktorius spėsi viską įsigilinti dabar, kai nebeturi pavaduotojų. Ar tada reikėtų grįžti dar ir prieš šito, nes, na,
vėl visi dokumentai suplauks pas vieną žmogų, ar ne, kuris irgi mero labiau pasirinktas negu tarybos, ir kiek jis paveš tokį krūvį? Kur savivaldybės mato ir mes matom problemą, yra tai, kad meras yra vienas menis vykdomoji institucija. Jis neturi juridinio asmens teisę. Ir tą viešą administravimą jis vykdo taip truputėlį kitaip, kaip administracijos direktorius vadovavęs juridiniam asmeniu ir turėjęs didžiulę administraciją, kur pavedinėjo paprastai, kas ką turi daryti, kas už ką atsako. Meras tiesiogiai pavesti administracijos darbuotojui netgi procedūrinę funkciją tiesiogiai negali. Todėl, kad visa administracija, jai vadovauja administracijos direktorius. Jis yra juridinio asmens vadovas. Ir tada va, tas procedūros reikia būtinai per administracijos direktorių, tas atitinkamai pavedinėja. Manau, kad šitą spragą reikia tikrai taisyti įstatymę. Ir kad mero pavedimai irgi galėtų būti dėl tam tikrų dalykų, kurie nėra politinio pobūdžio ir kurie reglamentuojami specialiaisiais įstatymais detaliai, ką reikėtų savivaldybei daryti, kad jis turėtų gali ir administracijai atitinkamai pavedinėti tam tikras funkcijas. Kitas dalykas dėl administracijos direktoriaus pavaduotojo. Yra kalbama, kad vis tik tai administracijos direktorius kaip asmeninio politinio pasitikėjimo asmuo, jis reiškia, gali turėti pavaduotoją, bet jis yra jau karjeros valstybės tarnautojas. Ir čia daugelis savivaldybių atsiuntėmo pastabas, kad jie mato nelogiškumą. Jeigu administracijos direktorius yra politinio pasitikėjimo, tai matomai yra administracijos direktoriaus pavaduotojas, su kuriuo jis galėtų pasitikėti, su kuriuo jis galėtų dirbti, tikrai turėtų būti irgi asmeninio politinio pasitikėjimo. Ir dar viena problema yra. Nesibijo merai atsakomybių. Ir dėl tos pačios temos, kurią čia plačiai nagrinėjom, dėl detaliųjų planų ar vietos lygmens specialiųjų teritorijų planavimo dokumentų, mažesnėse savivaldybėse tai nėra didelis krūvis, viską jie ramiai tvirtina, viskas tvarkoja. Tuo labiau, kad įstatymas numato labai trumpus terminus – 5-10 dienų. Ir jeigu tu nepatvirtini, turi atitinkamai, iniciatorius turi teisę kreiptis į teismą. Ir kada meras atostogauja, įstatymas numato, kad tokius detaliuosius planus ir teritorijų planavimo dokumentus turi tvirtinti taryba. Reiškia, per tokį trumpą laiką reikia spėti sukviesti tarybą dėl kiekvieno detaliojo plano. Tai va čia ir buvo prašymas ir noras, kad kur nori ten meras, ypač jeigu mažesnėse, o kur iš tikrųjų, kad jo atostogų, jo nebuvimo metu, kad ne taryba tvirtintų, o įgaliotų administracijos direktorių atlikti tuos veiksmus. Esmė tame, kad ne atsakomybių merai bijo, bet tiesiog terminai, kaip minėjo Seimo narys Sabutis, kai kur yra trumpi, įstatymas reguliuoja, reikalauja greitai tą padaryti ir surinkti kolegialų organą ir tikrai apsvarščius dar atitinkamai komitetuose priims sprendimą, būtų pakankamai sudėtingi. Giedrius iš Kauno mums paskambino, sveiki. Labą dieną. Klausom jūsų. Nu, tai labai svarbios pareigos, nu, važnas meras, ten bajoras rimtas, ar kai būtų kunigaikštis, čia tikrai, kad labai didelė asmenybė svarbi. Taip atsakyčiau tokį klausimą, nežinau, o kiek ten su jo intelektu, tai jau čia kitas dalykas, jeigu jis sprendžia. Tai tiek. Čia apie savo miesto merą norėjot pasisakyti tiesiogiai, ar ne apie, ar jis irgi gale savo galėtų labiau dalintis su tais žmonėmis, su kuriais kartu buvo išrinktas į valdžią? Nu, tai taip, taip. Supratom. Ačiū Jums už skambutį. Iš ties, ponė Šajavienė, kyla tas klausimas dėl kunigaikštysčių. Taip anksčiau bent jau buvo vadinamos tam tikros savivaldybės. Kiek pastebit, na, per 3-4 mėnesius gal mažai ką galima pastebėti, bet, na, gal ir vyriausybės atstovai informuoja, kas vyksta dabar, kai merai turi dar didesnės galės negu anksčiau. Ar ta, na,
piramidės sistema, na, demokratijos padaugės merams turint daugiau galių, ar kaip tik atvirkščiai tos kunigaikštystės dar labiau sustiprės, ypač, na, neperdavus jokių galių niekam kitam? Na, iš tikrųjų, naujasis savivaldos tas modelis kaip ir turėtų mažinti, nes kaip pat ir Seimo nariai kalba apie tai, kad atsiranda atsvara, prasme, atstovų tarybose. Tarybose prieš merą. Bet mes žiūrim dabar į konkrečius pavyzdžius, ar ne, ir matom, kad tos opozicijos net nelabai yra kai kuriuose savivaldybėse. Tai čia jau kitas turbūt yra klausimas, bet po kol kas įstatymas dar tik įsigaliojas, tai turbūt labai sudėtinga vertinti jo taikymą, kiek jis yra, na, sakysim, atsvara šiandieniniai opozicijai ir panašiai. Tai, manau, reikia laiko, reikia pasižiūrėti, kiek, per kiek laiko, na, galutinai, ta prasme, tie visi pokyčiai pasijaus ir natūralu, kad įstatymus galima greitai keisti, bet turbūt aš visada esu už tai, kad keitimai turi būti, na, išlaukti, sugeneruoti ir jeigu yra kažkokia problema, jos nereikėtų čia ir dabar keisti, reikia pasižiūrėti, tai yra taikymo problema, ar tai yra kažkokios kitos problemos. Ir dažnai neretai būna įstatymai geri, tačiau yra, na, taikymo ir visi kiti dalykai, kurie suponuoja, kad vienaip ar kitaip tos kunigaikštystės gimsta. Kaip kovoti, tai turbūt šiandienai ieškom įvairių receptų ir tų receptų yra, vat, kaip pavyzdys, turbūt administracijos direktorius pavaduotojo atsiradimas, tai yra kaip ir bandymas padaryti savivaldoje karjeros valstybės tarnautoje tam, kad išsilaikytų testinumas, kad pasikeitus politiniam valdžiom, na, iš tikrųjų savivaldybė pati nenukentėtų, tas darbas vyktų ir turėtumėm kaip tokia institucinė atmintį. Tai logika, kodėl, na, reikėjo to pavaduotojo. Dabar, ką aš girdžiu, jog tai turėtų būti kaip politinio pasitikėjimo, tai natūralu, kad meras ir taip turi dabar didžiulę politinę komandą, tai yra vicemerai, administracijos direktorius, padėjėjai, patarėjai, kur, ta prasme, iš tikrųjų politinė komanda gali susiformuoti didžiulę. Tai tikslas turėti, na, institucijų daugiau karjeros valstybės tarnautojų, kurie galbūt būtų atsvara ir atspirtis būtent tokiem dalykam, kurie vyksta galbūt kartais ir savivaldybėse. Pone Varaška, vis dėlto štai ir jūsų kolega, Šiaulių meras, ponas Visockas, dar prieš kelis mėnesius kalbėjo apskritai tai, kad, na, vicemerų galioms sumažėjus, ar ne, jo, jie, ne, na, pasidarė sunkiau daryti politiką savivaldybėse, taip labai paprastai sakant, nes nebegali net koalicijos formuoti per siūlydamas vicemerų pozicijas arba administracijos direktorių pavaduotojų pozicijų sumažėjus. Ar jūs pastebite tai, kad, na, sunkiau pasidarė šitus procesus valdyti ir ar siūlytumėt kaip nors keisti ir tų pačių administracijos direktorių pavaduotojų politinę atsakomybę vėl suteikti jiems, na, politinio tikėjimo asmenys ten skirti ir vicemerų pozicijos. Kaip pasikeitė per šitus, na, pradėjus dirbti pagal naują tvarką? Tai vicemerai, sutikime, jie anksčiau irgi dažnai, net nedažnai, jie buvo tarybos nariai. Ir jie kartu su meru turėjo tą svorį taryboje, kurie kartu aplemdavo ir politinius sprendimus. Ir tai ir buvo tos daugumos formavimo principas, beje, pasiteisinęs jau 14 metų, jog vicemarai tokio atveju, išlikdami tarybos nariais, jie turi aišku vaidmenį. Dabar, kai paties mero galios pabrėžė, jos yra susilpnėję. Funkcijų prisidėjo labai daug, bet sutikime 20 leidimų išduoti ten tvarkyti želdynus arba iškirsti medžius kiekis, jisai niekaip neatliepia nebegalėjimo dalyvauti tarybos darbe, tarkime, svarstant atsinaujinančių išteklių bendrijos kūrimo poreikį arba pritariant arba nepritariant kelių ar 14 milijonų vertės eurų projektų ir finansavimą. Tai tiek, kiek yra susilpnėjęs meras, kaip politikas, kaip tarybos atstovas, lygiai taip pat tiek yra susilpnėję ir vicemerai, kurie šiandien, galima sakyti, na, savivaldybėje neranda vietos. Nes be abejo, mes suteikėme jiem tam tikras kuravimo sritis, kurie kartu seka, tarkime, ten investicinius procesus, kurie seka viešų pirkimų procesus, kurie seka, tarkime, turto valdymo procesus, tačiau parašo teisės jie neturi. Dalyvavimo arba sprendimų vykdymo procese atskiros prerogatyvos jie neturi. Ką direktorė Žakaitė nepastebėjo,
netgi ir meras neturi teisės pats teikti pavadinimų pavedimo administracijos direktoriui. Tai mes visą laiką privalome, net jeigu ir kreipiamės į administracijos darbuotojus, mes visą laiką privalome tai daryti per administracijos direktorių, nes jisai išliko darbdavį. Tai vicemerai, kaip ir minėjau, kol kas yra mero komandos dalis, tačiau be vietos valdybės administracijoje, be vietos valdybės taryboje. Ir susilpnėjusią merui taip pat jie padeda tiek, kiek gali, bet pati institucija nebėra ta, kaip buvo. Ir trumpai replikuoju viceministrai. Tai prieš aną kadenciją merai vykdė tarybų sprendimus. Lygiai taip pat. Ir prieš aną kadenciją mes vykdėme tarybos sprendimus, nebuvo jokių problemų dėl to, kad merai nepaisytų tarybų valios. Seimo nariui replika, nes kai trūksta argumentų, tai matyt prasidedame metaforų ieškojimai. Tai lygiai taip pat merai ieškojo sprendimų ar kompromisų su taryba, su tarybos grupėmis, su frakcijomis ir anoje kadencijoje. Lygiai taip pat. Tačiau beliko aną modelį buvusi pasiteisinusi per 14 metų perkelti į naują savivaldos modelį, išdrįsus konstitucijoje parašyti, jog meras išlieka tarybos nariu ir išlieka tarybos vadovo. Tačiau to nebuvo išdrįsta padaryti arba tai sąmoningai buvo nepadaryta. Pone Petrošiu, iš ties, na, štai ponas Varaška sako, kad atvirkščiai negavo daugiau galių meras, o atvirkščiai buvo susilpnintas ir vicemerai apskritai neranda savo vietos dabartinėje sistemoje, ar su tuo sutiktumėte ir apskritai, ar buvo įmanoma pagal Konstitucinio teismo išaiškinimą palikti merą ir savivaldybės tarybos narių? Na, mano galva, ne. Man atrodo, pakankamai nedviprasmiškai buvo pasakyta, kad skirtis tarp atstovaujamosios ir vykdomosios valdžios jos turi būti nubrėžtos. Gerai jos buvo nubrėžtos ar ne, kaip jau minėjau, yra diskusijų klausimas. Na ir tai, ką mes šiandien girdime, tai girdime va tą nuolatinį poreikį vis dėlto peržiūrėti tą balansą, ar ne. Karjeros tarnautojas yra pavaduotojas ar politinio pasitikėjimo. Stumi dedens svarstyklių į vieną pusę, kitoje pusėje automatiškai sistema išsibalansuoja. Ir kuomet kalbame apie tas merų galias ir vicemerų galias, tai iš esmės vicemeras jisai turi tiek galios, na, sakė, kad parašas nėra svarbu, tada sako, kad parašo neturėjimas jau yra galios, reiškia galios neturėjimą. Iš esmės vicemeras jisai turi tiek teisių ir pareigų, kiek meras jam deleguoja. Tačiau priklauso nuo mero veikimo mechanizmo, kad merams, nežiūrint tai, kad čia šiandien laidoje turėjome vieną pašnekovą, kuris gal labiau žiūri iš to savo varpinės, iš savo savivaldybės, niekas nesako, kad visose savivaldybėse yra vienodai gerai ir vienodai blogai. Ne, mes turime 60 savivaldybių, 60 skirtingų modelių, 60 skirtingų interpretacijų dažnu atveju, kur tie mechanizmai jie veikia kitaip, tai šiandien dienai turime tą patį Šiaulių merą, kuris buvo minėtas diskusijoje, kuomet nėra užtikrinamas, tarkim, ir opozicijos teisės. Tai silpnas ar stiprus tas meras, kuomet apskritai nėra formuojama dauguma ir nėra opozicijos, yra pasitelkiamas, atrandamas dar naujas modelis, kuris įstatymais niekaip nėra apibrėžtas ir verčia jau teisėkuroje reaguoti iš tos dalykus ir lygiai taip pat matyti ir ministerija turės atlikti tam tikrus žingsnius, kad vis dėlto ta situacija būtų išspręsta ir opozicijos vaidmojaisai ir teisės būtų užtikrintos tam tikrose savivaldybėse. Tai, sakau, čia yra balanso klausimas ir klausimas, kaip mes tą balansą sudėliosim, bet matyti diskusija dar kalbant apie tas perteklinės funkcijas, turėtume mylėti ir dar vieną elementą, čia jau kalbu apie įstatymleidystę, galbūt yra funkcijų, kurios apskritai neturėtų būti savivaldoje. Na, tikslas yra vis dėlto tas paslaugas ir pačią savivaldą priartinti prie žmogaus, bet matytais klausimais, kurios savivalda gali spręsti geriausiai, bet turime klausimų, tarkim, šiandien dienai tikrai va, yra kalbama apie Raseinius, Zarasų ligoninės, ar ne, kuomet lygiai taip pat merai pabandė savo pasiskirti, sakykime taip, galimai palankius vadovus įstaigas ir matome, kuo tai išvirto, kuomet yra destabilizuojama situacija ir nėra galimybė suvaldyti. Tai iš esmės matyti tam tikros funkcijos apskritai turėtų sugrįžti į centrinę valdžią, kuri turėtų užtikrinti tų funkcijų įgyvendinimą ir galbūt tam tikros funkcijos vėl galėtų nusileisti papildomai į tą žemesnį lygmenį, priartinti jas prie žmogaus. Tai to balanso mes ieškosime nuolatos, tam dirba Seimas, tam dirba vyriausybė, tam dirbame ir Seimo valstybės valdymo ir savivaldybių komitete. Tikrai nuolatos stengiamės girdėti tiek savivaldybių asociacijų argumentus, tiek mero argumentus, užtikrinti tą balansą ir ieškoti naujų sprendinių. Tą darysime rudens sesijoje irgi nebejoju, prie tų klausimų dar ne kartą bus grįžta ir matyt ne paskutiniai aspektai bus
spręstini ir ne paskutiniai aspektai, ne dėl paskutinių aspektų buvo užregistruoti pataisimai pavasario sesijoje. Pone Sabuti, kaip jums atrodo, čia gal vat, na, girdim jau ir dar daugiau pasiūlymų, ar ne, kiek čia bus einama toliau ir na, vis dėlto prieš metus priimtas įstatymas ir dabar jis nuolat koreguojamas, kiek čia ta kokybiška teisėkūra, kurią žadėjo dabartiniai valdantieji. Na, aš bandau savo priminti ir prisiminti, kai buvo paruoštas šitas vietos savivaldos įstatymo projektas, kai jau buvo jis priimtas, turbūt ir viešai, ir vienas kitam bandėm pasakyti, kad galbūt jis nebus taip dažnai keičiamas kaip ankstesnis vietos savivaldos įstatymas, tačiau panašu, kad tikrai jis bus keičiamas gana dažnai, kadangi jis na, liečia ir iš esmės 60 savivaldybių, iš esmės 60 merų, 60 tarybų ir, kaip kolega teisingai minėjo, iš tikrųjų ir 60 veikimo modelių, 60 supratimų iš esmės. O jeigu dar pridėtume ten, kur merai neturi paramos iš tarybų, tai dar daugiau. Tai reiškia, na, kiekvienas, kaip jam atrodo, taip ir supranta, kiekvienas bando interpretuoti savaip, na, tuo teisė turbūt ir žavi ir teisė, kur žavi, bet... Man asmeniškai, aišku, norėjosi, kad būtų išlikta prie ankstesnio modelio, nes teko bendrauti su konstitucinio teismo teisėjais, kurių, na, komentarai, aišku, ne viešiai buvo tokie labai paprasti, kad jeigu konstitucijai rašytumėte tokį modelį, koks buvo anksčiau, ta prasme, tai jau negalėtų būti konstitucija interpretuojama konstitucinio teismo, nes jis tokios galios neturi. Tačiau, jeigu jau buvo pasirinktas kitas variantas, matome, kad jis savyje lygiai taip pat turi įvairių, na, tokių, nesinori taip garsiai sakyti, nesėkmių arba klaidų, tačiau turi įvairių įtampų ir matant tas įtampas, kurios sukelia taikančiai tą įstatymą, mes prieiname prie to, kad, na, turbūt dar ne kartą grįšime ir prie diskusijų ir prie poreikio keisti įstatymą, prisitaikant, iš esmės prisitaikant prie savivaldos gyvenimo. Ir na, norint taip truputį sutaikinti, tai lygiai taip pat juk matosi, kad na, mažoj savivaldybėj yra savi klausimai ir jų nėra tiek daug, kaip tai, pavyzdžiui, pačioje didžiausiai tai Vilniaus miesto savivaldybėj. Maža savivaldybė neturi tiek nei tarnautojų, neturi tiek skyrių, neturi ne tiek klausimų. Tačiau įstatymas yra vienas, jis yra vienodas. Ir aš norėčiau... kad įstatymų leidėjas pagaliau pradėtų bent jau diskusiją. Diskusiją apie tai, kad galbūt reikėtų vis tik savivaldas pradėti laikyti ne vienodomis pagal teisės ir atsakomybės, bet vis tik pasižiūrėti į tai, kokios jos yra iš tikrųjų. Ir tarkim, jeigu Vilnius yra pati didžiausia finansinė prasme ir gyventojų skaičių prasme savivaldybė, galbūt vietos savivaldos įstatyme turėtų atsirasti vis tik įvairios išimtis ir galimybės elgtis truputį kitaip kitokioms savivaldybėms. Nes turim kurortinių savivaldybių, turim tranzitinių, turim žiedinių, turim vat, didžiausią Vilniaus savivaldybę. Ir jas vat, vienodai prilyginti ir, kaip matome, vėliau kyla įvairios įtampos ir nesusipratimai. Tai kol kas galima būtų pradėti diskusiją, kur link jį nueis. Na, laikas parodys. Pone Žakaitė, nereikėtų čia na, ne tik sostinės įstatymo, turbūt apie kurį buvo kalbama jau atskirai kurį laiką, bet ir kažkokių skirtingais kriterijais paremtų savivaldybių skirtingų įstatymų kiekvienai. Ir kaip jūs apskritai gal, nežvelgdama į visą 60 savivaldybių, ką matot, ar yra, na, kur kyla problemų su naujaja tvarka ir ar tai tik Šiaulių savivaldybė, kur opozicijai yra problemų veikti? Ar tokių savivaldybių vis dėlto yra daugiau, tiesiog gal daugiau apie Šiaulius kalbėjom? Aš manau, kad įstatymų leidėjas Seimas, priimdamas tokį įstatymą, lygtai bandė įtvirtinti dar vieną principą, kad leistum savivaldybėm daugiau apsispręsti, numatant tam tikras taisyklės reglamento nustatytą tvarką. Nusistatykit savo reglamentuose ir atitinkamai darysite labiau tai, kaip atrodo tai savivaldybei labiau tinkama. Žinoma, nepažeidžiant įstatymą. Bet įsigaliojus įstatymui ir pradėjus jo įgyvendinimą, matome, kad vis tik tai kai kurios funkcijos, kai kurios nuostatos turėtų būti turbūt
Nu, suvienodinta ir įstatymė įtvirtinta, nes vien reglamento nustatyta tvarka nelabai veikia. Kai kurios savivaldybės gana stipriai nusimatė reglamentuose tokias tvarkas, prie kurių šiandien ir vyriausybės atstovai jau kabinėjasi ir sako, ne visiškai. Pavyzdžiui. Turėtų būti kitaip. Pateikit pavyzdžių. Aš negalėčiau jų įvardinti, reikėtų klausti jų. Bet esmė yra ta, kad... Taip, savivaldybės skirtingos, funkcijos pavestos tos pačios, atsakomybės tos pačios. Ir iš ties tai yra, bet čia jau yra turbūt kito plano diskusija, ar tikrai Lietuva gali apsieiti su vieno lygmens savivalda, ar tikrai neturėtų būti dviejų lygmenų, kada ir gyventojų skaičius mažėja, bet čia yra kiti dalykai, kurie galbūt apimtų tada kelių savivaldybių funkcijas, nes matant europinės investicijas, vis daugiau norima turėti funkcinių projektų apimančių 2, 3, 4, ar kalbėtumėm apie švietimą, ar apie sveikatą, ar apie kitas sritis. Šiaip nėra tai blogai, kaip atrodo, nes ten, kur yra tam tikras pozicijos, opozicijos santykis, yra kolegija, kur meras lygiai taip pat su tarybos atstovais tiek ir tų, kurie turi daugumą, ir tų, kurie atstovauja opoziciją, aptarinėja ir posėdžių darbotvarkės ir komitetų atitinkamus sprendimus ir tai, kas ateis į posėdžių salę. Aš tik noriu dar vieną dalyką pasakyti, kad kai buvo siekiama, kad meras, nebūdamas tarybos nariu, bent jau galėtų vadovauti tarybos posėdžiams, šaukti posėdžius, jiems pirmininkauti. Vienas iš pagrindinių pavyzdžių buvo Slovenijos įstatymas. Slovenijos įstatyme meras nėra tarybos narys, tačiau jis vadovauja posėdžiams. Bet vicemerai yra tarybos nariai. Tai va šitas modelis, kad vicemeras galbūt ateity galės bus svarstoma ir tokiu būdu tas santykis tarp tarybos ir tarp atstovaujančios institucijos galėtų būti glaudesnis. Pane Šėjevienė, ar čia galima būtų svarstyti bent jau vicemerų tapimą politikais ir tarybos nariais ir kaip apskritai žvelgėte, na, apžvelkime ir mūsų apklausą, šiandien klausėme mūsų klausytojų ir žiūrovų, ar merų galios per didelės, tai 40% mano, dabar jau kaip tik ir pasikeitė rezultatas, 39%, tai kol kas daugiausia, sako, kad meras ir turi būti atsakingas savivaldybės. Be šeimininkas 38% sako, kad per anksti spręsti, parodys laikas ir merų galės kaip ir didelės vertina 23% atsakiusių, kaip tai vertinti, gal išties ir žmonės, na, tos tvirtos rankos nori ir, na, įsivaizduoja, kad meras yra kaip savivaldybės šeimininkas, kaip jis pasakė, taip ir bus. Na, tai iš tikrųjų rezultatai rodo, kad visuomenė tikisi, kad meras ir bus tas stiprus lyderis ir iš tikrųjų ar laikas keisti ir statusus vicemero ir visus kitus dalykus, tai turbūt sakyčiau per anksti dar spręsti, leiskim pasižiūrėti, kaip veikia modelis ir šiandien dar galbūt norėčiau atkreipti, kad meras turi pakankamai irgi stiprų įrankį, tai yra veto teisė, kur ar buvo panaudotas? Kur mūsų žiniomis dar neturime informacijos, jog būtų panaudota, vat žiūrėsime, kai praktika parodys, kiek meras turi čia galiu ir kiek čia jo įtaka pasireikš, nes iš tikrųjų veto teisė tai yra pakankamai stipri atsvara prieš savivaldybės tarybos sprendimus. Jeigu, na, netenkina, nėra kažkokio politinio konsensuso, yra argumentuotas veto, tai čia turbūt irgi parodys praktika, kiek tas balansas yra rastas. Taip, to balanso turbūt teks ieškoti daugeliui merų, ypatingai ten, kur na, jie nėra tokie stiprūs, kad dauguma jų žimtų didžiąją dalį kėdžių tarybos salėje. Aš dėkoju visiems šiandienos LRT aktualijų studijos dalyviams, tai vidaus reikalų viceministrei Sigitai Šajavienei, Seimo nariams socialdemokratui Eugenijui Sabučiui ir konservatoriui Audriui Petrošiui, taip pat Lietuvos savivaldybių asociacijos direktoriai Romai Žakaitiniai ir Kazlų Rūdos merui Mantui Varaškai. Laidą vedžiau aš, Liepa Želnienė, jos įrašą kaip visuomet galėsite rasti LRT radiotekoje, o vaizdu ir LRT mediatekoje. Dėkui, kad klausotės ir gražiosiams dienos. Iki.